Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia reikalingas kaip saulė Solid D, vitaminas D ananasų skonio kramtomosiose tabletėse. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai. Jūsų dėmesio į laidą Sveikatos laikas. O prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė. Šiandien tęsime laidų ciklą Aš, liga ir verslas. Psichiatrė Elizabeta Ross tyrinėjo žmonės, sergančius nepagydomomis ligomis, siekdama daugiau sužinoti apie susitaikymo su diagnoze procesą. Savo įžvalgas jie prašė knygoje, kur išskyrė 5 šio proceso etapus. Neigimą, dėrybas, pyktį, liūdesį ir susitaikymą. Kaip ir yra, kai iš tiesų, kokios emocijos lydi ir kaip reikia jas suvaldyti, kalbėsime su mūsų studijos viešne įmonės Grantus Project bendrasavininkė ir interaktyvios laisvalaikio erdvės Active Space savininkė Diana Zasimauskinė. Labą dieną, Diana. Labą dieną. Ar teisingai aš jau pasakiau įmonių pavadinimus tokie labai gudrus ir keisti? Labai teisingai, puikiai ištarėte. Grantus Project ir Active Space. Active Space, taip, puikiai. Gerai, apie verslą dar pakalbėsime, o dabar pakalbėkime apie jūsų pažintį su liga. Kaip supratau, jinai prasidėjo ne taip seniai? Pirma pažintis tai buvo prieš 5 metus. Tai patirtis ir... netokia jau didelė, ne 50 metų. Ne 50 metų be abejo ir tokia netikėta. Aš dar ne... tą dieną, kada prabūdau, aš dar nežinojau, kad aš su jie susipažįstu. Tai puikiai pamenu, buvo šeštadienio rytas, iš vakaro mes su vaikais kepėm imbierinius sausainėlius, norėjom pasidaryti ten tų imbierinių namelių prieš šventas. Tai reikia suprasti, kad buvo kažkur tai metų pabaiga prieš kalėdinis periodas. Taip, aš tiksliai dabar negaliu pasakyti, iš tikrųjų nepasižiūrėjau, tiksliau arba spalio pabaiga, arba lapkričio pradžia. Tai jums taip tiksliai neužstrigo tą datą, nes būna žmonės, kurie labai tiksliai gali pasakyti ten tokią dieną, tokią valandą. Aš viską pajaučiau. Ne, man labiausiai strigo turbūt ta tokia pirmas šokas diagnozės datos. Tai vat šita tikrai labai strigo, o tas pirmas tai tik tais tiek, kad tai buvo šeštadienis ir tai poliso diena ir aš kad ryte prabundu ir nesuprantu, kažkas ne taip. Kaip ir viskas gerai, bet tas mano kūnas kažkoks keistas. Nusprendžiau, kad alergija imbirui. Ta prasme, keistas, ką tai reiškia tai keistas. Tuo metu aš galvojau, jisai buvo kažkoksai tai... Prisilieti prie šaltos kriauklės ar prie šaltos rankenos degina. Oda buvo degina, kažkokia, taip, odos paviršio, oda kažkokia jautri, bet lik kažkas lik bėgioja po tą odą, bet nesuprantu, jinai neparaudosi, aš poliau žiūrėti, galvojau gal kažkokia tai išoriniai vaizdai, bet nieko. Ir nutariau, kad turbūt vis dėlto, nors išoriškai ir nematyt, bet turbūt man kažkokia alergija ir greičiausiai imbero, nes imberas jisai toksai... Na, gali sukelti tos reiškinius. Taip, tikrai, tikrai gali. Ir gydžiausi tradicinių vaistų, kuri tikrai kiekviena ir mama, ir kiekvienas žmogus turbūt turi namuose tabagėlių. O jūs kam nors pasakėte, aš savo artimųjų ar kažkam, ar tiesiog pati... Pagalvojate, supratote kažkas ne taip ir į nieką nesigreipėt. Na, ne, bent jau nepasakėt savo namiškiam, artimiesiams, dar kažkas. Aš dabar tiksliai negalėčiau pasakyti, bet aš manau, kad jeigu ir pasakiau, tai tikrai nieko nesureikšmindama, tiesiog, kad galbūt šiandien kažkaip keistai jaučiuosi, bet tikrai tikrai kažkokios reikšmės tam nesuteikiau. Negalvojate, kad tai gali būti kažkokios dėlės lygos pradžia ar kas... Na, pasme, ne, baimių labiau, neturėjote jokių. Ne, kai tu jaunas, viskas gerai, vaikai maži, viskas puiku, oras, nuotaika, ar ne, šventės, ar tie, tikrai negalvoju, kad kažkokios lygos pradžia ir... Kiek jums tada metų buvo? Tada man jūs buvo 28. 28, taip. Taip. Vaikams kiek buvo? Vyresnėliui buvo 7, o mažyliui 4. Mhm. Nu, tokie jau kaip ir pauginti, bet aišku, taip, jokių juodų minčių nebuvo pas jūs. Ne, tikrai. Visiškai kad... gėrė tą vaigylį, laimingai galvojate, kad įspręsti tą problemą. Taip, bet pirmadienį taip jau truputėlį keišiau, bet darėjau į darbą, vis dar gėriau tą vaigylį. Bet kai antradienio rytą atsikėlus, pažiūrėjau, kad man sunku eiti, o sunku eiti dėl to, kad man sunku priminti kairę koją ir tas deginimas odos darosi jau... Jeigu, ar tik tai kojos? Visos kairės pusės, nesvarbu, ar tai būtų ranka, ar tai būtų pilvas, ar tai būtų koja,
tiesiog darosi nebe tai, kad tiesiog nemalonus jausmas, bet tai darosi skausminga ir jau galbūt nebepanašu į alergiją. Ypatingai tas ėjimo su bėrimu nieko visiškai. Ne, visiškai nieko ir turbūt jeigu ne tas ėjimo sutrikimas, gal dar aš vis dar būčiau gydžiusis to tavegiliu. Bet tavegilis turbūt sėkmingai ir migdė jūs. Taip, labai gerai, jis miegojo puikiai, tikrai taip, irgi geras dalykas, ypatingai prieš ligoninę, nes paskui ligoniniai nuo vaistų nemiegojo turbūt kokias 4 paras, tai tave gilio dėka buvo prieš tai pailsėta. Ir tikrai jau tada važiavau pas gydytoją, bet jau važiavau nebe viena su palydančiu asmeniu, nes man iš tikrųjų buvo sunku eiti. Jūs tiesiog negalėjot priminti tą koją, ar jos nejautėt? Aš jos nejaučiau, aš tiesiog statau kairę koją ir klumstu. Dešinę koją galiu eiti, bet jinai irgi tokia jau skaudanti darosi, bet kairė visiškai pradėjo tiesiog svorio gal nelaikyti. Ir kai jau nuvažiavom pas šeimos gydytoją, jos akis plačios. Jūs į, ta prasme, priėmimo punktą net nevažiavote. Ne, aš nusprendžiau, galvojate, kad šiaip savo. Taip, gal vis dėlto, gal ne tave gilio reikia, gal kažkokio antibiotiko. Ir galvojau, padarys man kraują, pasižiūrės. Paprastai, žmačiau. Tikrai paprastai nieko sudėtingo nemašiau. Bet prieš tai jūs neturėjote nei jokių sirgimo virusinių, persirgusi kažkokia tai, kai kartais būna gripo komplikacija, žmonės galvoja. Ne, aš iš tikrųjų buvo taip pakankamai ramus periodas. Vienintelis dalykas, kas galbūt galėjo atkreipti mano dėmesį ir kas dabar atkreiptų dėmesį, galvojant apie atsinaujinimą, tai migrenos priepoliai. Tikrai buvo labai suintensyvėję migrenos priepoliai. Bet tai nebuvo naujas dalykas migrena. Jūs ją skundžiatės ir seniau jau skundėtės. Po neštumo. Po pirmo neštumo atsirado pas mane migrena. Aš iki tol jos nebuvau turėjusi. Ir būtent po neštumo, bet kiek irgi domėjausi literatūroje, kad normalu moteriams. Hormonijų persitvarkymą. Taip, kad taip atsitinka. Tik tais tie, kad tai buvo pakankamai toksai didelis paštrėjimas. Ne tik, kad su galvos skausmas vėmimo priepoliai, bet jau buvau kreipusis į gydytojus dėl to, kad man tiesiog nei iš jo, nei iš to priepolio metu atimdavo regėjimą. Bet tai labai trumpas laikotarpis. Prarasdavo tiesiog. Man tuo metu, kaip aš daktarį konstatavau, tai atrodavo, kad net keliom minutėm, bet iš tikrųjų tai buvo kelios sekundės, bet žinot, tas baisus pojūtis. Taip, tas baisus, kitą kartą ir mūsų atrodo, kad kambarys šikšnostarpinis skraido. Taip, taip. Tai jūs nuėjot pas gydytoją, polikliniką, tikėjotės, kad jums išrašys antibiotikų ir jūs pasveiksite. O jinai man davė ekstra siuntimą į neurologijos skyrių klinikas. Keistoka pasirodė, bet... Diagnozė pasakė jau kažkokią tai... Ne, nieko nepasakė, bet liepė kuo greičiau skubėti. Tai nuvažiavome tas klinikas, tai aš jau taip apsišarvavau kantrybę, kad jau man ten ir palaukti reikės. Ir kai nuėjusi registratūrą, parodžiu savo siuntimą, mane iš karto nusintė pas daktarę, kai atėjau ir po 5 minučių, jinai sakė, jūs sėdėkit, palaukit ir aš lėkiu ieškoti skyriaus vadovą. Ir kai mane nuvedė pas skyriaus vadovą į auditoriją, nes tuo metu jisai nepriminėjo pacientų, bet čia buvo skirtinis atvejis, supratau, kad jau tada tikrai skaitė kažkas... Taip, buvo kaip tik tarpas tarp paskaitų. Taip. Tai va tada supratau, kad čia galbūt kažkas rimčiau. Vis dėlto ne tik alergija. Tai ar greitai buvo nustatyta diagnozė, ar ilgai užtruko tyrimai? Kaip tas procesas jau patekus į ligoninę? Patekus į ligoninę mane iš karto guldė. Man davė porą valandų laiko ar ne susiruošti ligoniniai, bet jau kai atvažiavau, lova laukė ir pasakė, kad mane guldo su išsėtinė skleroze. Baimė atsirado tada? Nes turbūt apie tą ligą jūs tiek buvot kažką girdėjusi. Beprotiška baimė atsirado, ypatingai, sakykime, tai, ką buvau girdėjusi, dar tiek neišgazdino, kuomet pasidžiaugiau mūsų neįsemiamų žinių šaltinių Google'u. Tai paskui vyras sakė, nusprendė, kad... Atjungė jums turbūt vyras. Jo, kad reikia atjungti internetą ir jis tikrai jį atjungė dėl to, kad kuo daugiau skaičiau, tuo psichologiškai darėsi blogiau. Ir,
ir vienas geras dalykas, ir iš tikrųjų, jeigu žmonės papuola į tokią situaciją, tai irgi labai rekomenduočiau, aš labai priešinausi, kad nebuvo privačios palatos, kad tu galėtum būti vienas, bet aš labai džiaugiuosi, kad aš papuoliau palatą ne viena. Su manim gulėjo dar trys vyresnio amžiaus moteris ir irgi su skirtingom problemom, bet būti ne vienam tuo metu taip. Iš tikrųjų yra būtina. Dėl to, kad artimieji prie tavęs būti 24 valandas negali. Vyrui mano irgi daug įtampos kainavo dėl to, kad jam reikėjo staiga pasirūpinti vaikais. Mamų nervuoti irgi nenorėjome, todėl mamos močiutės nuo situacijos turėjo būti apsaugotos, vadinasi, jis viską turėjo daryti vienas ir viskom pasirūpinti. Sugerti visą tą situaciją, baimę, šeimą, vaikus. Ir... Taip, ir dar mane palaikyti, kad taip. Aš nestresuočiau, o man jau viskas. Aš žinau tik vieną ir dar kartu paguldė paskui atkėlė į palatą moterį, kuri jau 20 metų serga ta liga ir aš pamačiau, ką ta liga padaro po 20 metų, nors jinai šipsojos ir sakė, viskas yra labai gerai, bet aš galvoju apie tai, kad tai yra negerai ir o dar ir vaistai miegot neduoda, tai tiesiog puikus derinys. Tai vis dėlto, išsėtinės sklerozės diagnozė buvo pirminė. Taip, buvo pirminė diagnozė. Bet jinai, kiek žinau, nebuvo teisinga diagnozė, taip? Ne, jinai nebuvo teisinga diagnozė. Mane tyrė kas mėnesį. Tyrimai buvo pagrindiniai magnetinio rezonanso pagalba. Aišku, kol ligoninėje gulėjau, tai buvo krūva tyrimų padaryta. Ir labiausiai strigusi vat, būtent data, tai yra tai, kad diena prieš mano gimtadienį 29 pasakė, kad vis dėlto, kadangi... Gruodžio 29, taip. Ir 29 gimtadienis, nu toksai... O jūsų gimtadienis ir 29 ar 30? 29. 20, tai žodžiu gimtadienio diena. Diena prieš gimtadienį. Diena prieš. Taip. Nes darinys pas mane kakle ir vis dėlto gydytojas jau tokių labai liūdnu veidu, sako, aš turiu pasakyti, kad vis dėlto mes turim kitą įtarimą ir galvojam, kad pas tave kakle yra auglys ir mes negalim nieko patikrinti ir nieko pažiūrėti, nes tai yra itin pavojinga vieta ir dabar po mėnesio vėl darysim magnetinį ir žiūrėsim, kinta, vyksta kažkokie pokyčiai. Tai va tas mėnesis, jeigu buvo tos porą savaičių, kur praleidau ligoniai, kaip aš sakau, išėjau pusę žilai, Tai tas mėnesis dar daugiau įtampos ir streso davė, nes tada jau nusprendžiau, kad vis dėlto išsėtinė sklerozė, tai visai buvo geras variantas. Buvo geresnė diagnozė. Taip, buvo tikrai geresnė diagnozė. Ir nes visą laiką, gulėdama ligoniai, save guodžiau, svarbu nevežys. Nu, svarbu nevežys. Ir šas tau vis dėlto savo, kad yra taip. Tai žodžiu, išsėtinės sklerozės diagnozė buvo kaip ir... Na, atidėta, taip. Paneigta. Taip. Ir jums tada buvo jau, na, nepasakyta, kad tiesiog onkologinis tik įtarimas. Ar vis dėlto jau pasakė, kad jums onkologinis susirgymas? Nepasakė tiesiog, kad onkologinis, pasakė, kad mes įtariam, bet girdėjau tai aš tai, ką girdėjau. Man jau daugiau žodžių kitų ir nereikėjo. Man tai atrodė onkologinis susirgymas ir kitas dalykas, negalim tirti, nes labai pavojinga vieta. Nu, tai vat aš tik tai tą ir girdėjau tuo metu, būdama pas gydytoją. O jūs sužinojusi diagnozę būtent jau tą kitą onkologinio susirgymo diagnozę, jūs pradėjot gilinti skaityti ar ne? Ar jums buvo internetas atjungtas ir jūs nieko negalėjot skaityti? Aš iš tikrųjų, kol gulėjau ligoniai, pasigilinau ir pirmas dalykas, kas man padarė, kuo ėmiausi ir kas įtakojo, po šiai dienai aš to laikausi, tai ir apskritai ligai savo esu dėkinga už tai, kad išmoko klausytis man savo organizmą. Tai pirmiausia, pradėjau koreguoti mitybą, nes didžioji dauguma literatūros jau, kurią leidau savo skaityti, ar ne, tai buvo apie sveiką gyvenimo būdą ir būtent mitybą. Tai aš save godžiau, kad aš tikrai mitybos principų ir mitybos pagrindais galėsiu savo padėti. Ar jūs jau tuo metu buvote versle? Taip, tai buvo pirmieji žingsniai verslo ir galvoju gal tik porą metų turbūt, taip tiksliai negalėčiau pasakyti, bet tikrai tai buvo pakankamai pirmi žingsniai. Tai kažkuriam laikui teko pasitraukti iš verslo. Taip, bet aš tikrai turėjau labai
turiu, vis dar turiu ir labai džiaugiuosi labai stiprius kolegas, kurie leido man visiškai sveikti ir suteikė galimybės tikrai negalvoti apie nieką, tik tais apie tai, kaip man išeiti iš savo ligos, iš savo problemų. Tai tuo metu, kai pradėjote blogai jaustis, iš karto nustojote dirbti ar vis dėlto ėjote į darbą? Jau tada, kai jau atsidūriau ligoniai, nuo to laiko, nuo to laiko aš sustojau dirbti. Be abejo, jeigu būdavo tam tikri klausimai, kur, sakykim, tik aš galėčiau pasakyti kažkokius atsakymus, tai mane tikrai kolegos kreipdavosi, bet tai labai būdavo filtruota informacija ir tikrai stengiasi mane nuo tos informacijos kiek įmanoma sulaikyti. Aš galvoju, aš taip turbūt, kad jau grįžčiau į darbą, tai jau po diagnozės apie vėžį, vėl praėjo mėnesis laiko darė iš naujo tyrimus ir tada paneigė vis dėl to, kad ne vėžys. Ir taip, tada toliau sekė reabilitacija. Tai aš dar turbūt reabilitacijoje, nes man judėti reikėjo, buvo sunku ir reikėjo tikrai lankyti ir treniruotės ir tikrai buvo užsiėmimai tiek ta fizioterapija turbūt vadinasi. Taip, fizioterapija, kineziterapija. Taip, tai aš jau tada iš namų jau grįžau į darbą, sakykime, to tokiu nuotoliniu būdu, bet irgi tai būdavo pakankamai filtruota informacija, kad tikrai papildomo kažkokio streso nebūtų. Bet po visų reabilitacijų, manau, kad aš jau ir grįžau į darbą, be abejo, galbūt nepilnu tempu, Ir apskritai aš išmokau klausyti savo organizmą. Ir aš jeigu ryte atsikėliau ir aš jaučiu, kad man šiandien reikia gulėti, tai aš tikrai ir gulėsiu. Ir neįsiu į darbą ir nedarysiu kažkokių papildomų veiklų. Tai apie ką aš ir sakiau, kad išmokino mane tikrai girdėti. Nors pradžiui tai buvo turbūt tas, jūs kai išvardino tas stadijas, tai taip. Ir visos tos stadijos tikrai buvo. Ir visi tie jausmai lankė. Žmonės susirgė tam tikrą ligą, pasidalina į kelias kategorijas. Vieni jie tampa tikri ligoniai ir visas dėmesys yra sutelkiamas tik savo, į savo sveikatą, į savo būseną ir visas kitas pasaulis išnyksta jiems, taip. O kiti stengiasi kaip tik pasilikti tam kitam pasaulį ir ignoruoti ligą. Kaip jūs save priskirtumėt kuriai kategorijai? Ar bandyti laviruoti ir tarp to pasaulio? Jeigu taip nuoširdžiai, tai pradžiai tikrai buvau įkritusi tą ligonę ir jau nebežinojau, kaip toliau ir kuo bijoti, dėl to, kad priežasties man niekas po šiai dienai nepasakė. Ir aš tikrai nežinau, kokia buvo, kas buvo sukelėjęs, ar kas tas dirgiklis, nuo ko viskas prasidėjo. Ir tada pradėjau visko bijoti. Bet kai vieną dieną man daktaras pasakė, gerai, skauda, bet eit gali? Gali. Viskas ok. Ir tada taip, jeigu gerai, tai gerai. Tai vat paskui po to apsilankimo tai va 5 metus ir nebuvau. Nes viskas gerai. Ir tada įsijungia kitas momentas taip, kad nėra tos ligos. Kol jinai neduoda apie save prisiminti. Tai vis dėlto, kokia ta buvo galutinė diagnozė nustatyta? Galutinė diagnozė buvo nustatyta neuromielitas. Jums teko vartoti labai daug vaistų. Ar taip. Kaip jūs pakėlėte tą vaistų krūvį, poveikį šalutinį? Nes jie pakankamai pikti yra, jeigu taip paprastai sakyti. Tai ta šalutinis poveikis, va, kaip ir minėjau, ir buvo tas momentas, kad ir nemiga kankina, ir tas ir nerimas turbūt dar papildomas irgi būtent dėl tų vaistų. Bet aš manau, kad tai yra jaunas organizmas, man galbūt padėjo greičiau atsistatyti. Ir visus tos 5 metus aš iš tikrųjų nevartojau jokių vaistų. Ir šiuo metu irgi nevartojate? Ir dabar aš nevartojau jokių vaistų. Ir kai nuvykau pas gydytoją, jinai irgi akis išpūtus ir sako, taigi mes turim vaistų, sakau, tai kad man nereikia. Iš tiesų, neuromielito etiologija nežinoma. Pastebėta, kad neuromielitas dažnai prasideda persirgus virusinė infekcinė liga. Pavyzdžiui, žmogaus herpes viruso antigenų randama sergančių asmenų smegenų lastelėse. Neuromielitas neretai yra susijęs su autoimuninėmis jungiamojo audinio ligomis. Genetinių veiksmų vaidmuo šiai ligai yra neaiškus. Mokslinių straipsnių duomenėmis šia liga dažniausiai suserga jauni žmonės.
moteris serga apie 2 kartus dažniau negu vyrai. Dabar trumpam turime stabtelti, atsipūsti ir diskusiją pratęsime po trumpos pertraukos. Likite su Žinių radiju. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia reikalingas kaip saulė solidė, vitaminas D ananasų skonio kramtomosiose tabletėse. Grįžtame į studiją, tęsime laidą ir šiandien diskutuojame apie gyvenimo akimirkas. Kaip plaukai pražyla per kelias paras, kai vargina ne tik liga, bet ir nežinia. Apie tai kalbame su mūsų studijos viešne įmonės Grantus Projects bendrasavininkė ir interaktyvios laisvalaikio erdvės Active Space savininkė Diana Zasimauskinė. Diana, jūs minėjote pirmoje dalyje, kad jums plaukai pražilo per kelias paras. Ar tikrai tai buvo? Tikrai tai buvo. Ir taip patekus į ligoninę? Taip, būtent grįžus iš ligoninės. Pasižiūriu savo plaukus ir negaliu patikėti. Nu, žinot, ligoniniai tikrai buvo ne iki veidrodžių ir ne tas buvo aktualu, bet grįžus namo buvau labai nustebus. Ir supratau, kad vis dėlto nėra iš piršto laužta tai, kad sako, kad žmonės pražyla. Taip, kad žmonės pražyla. Vis dėlto įtampa, stresas ir netikėta žinia ir nemalonumai tikrai įtakos turi. Na, bent jau man tai tikrai turėjo įtampą. Ir jums niekas nepasakė, kad Diana, pasižiūrėkite jūsų plaukai. Ne, kažkaip niekas netgi, aš kaip ten bebūtų plaukai dažyti, o ta šaknis, matyti, niekas netgrįpė dėmesį. Arba nenorėjo skaudinti, arba nematė, arba tiesiog nematė. O pirmas tas įspūdis, patekus į ligonį ir išgirdus tas vis dėlto baises diagnozės, tiek išsėtinė sklerozė, tiek onkologinis susirgimas, tai yra tikrai, abi diagnozės, tai ne virusinė infekcija, sakykime, taip. Ko buvo baisiausia, kas buvo baisiausia, kas buvo sunkiausia galvojant, kad jeigu gyvenimas pasikeis, jeigu staiga jūs nevaikščiosit arba netgi dar blogesnį išeitis, ko buvo labiausia gaila? Aš iš tikrųjų apie pasekmes tai net ir negalvojau tuo metu. Man žinokit, jeigu taip nuo širdžiai, man buvo baisiausia, kad sužinos aplinkinį. Ir iš tikrųjų ir dabar yra labai daug žmonių, su kuriais sutinkam kiekvieną dieną ir jeigu jie pamatys šitą laidą, tai jam bus labai didelė naujiena. Dėl to, kad yra tikrai labai mažas skaičių žmonių, kurie apskritai žino apie tą patirtį ir apie tai, kas įvyko, arba kiti, jeigu ir žino, tai niekada niekas nepripažino iki galo, kad čia nesąmonė. Ir tai per daug gerai atrodo, taip? Per daug gerai atrodo, per daug aktyviai gyvena, taip? Turbūt, taip. Ir niekas negali surišti. Tai jums, suprasme, tai kad ką pagalvos aplinkiniai, taip? Taip, ir man tuo metu, tai man iš tikrųjų buvo baisiausia, kad sulaukti kažkokių skambučių, galbūt dėl to mes laikėm tą paslaptyje, tai mano tik tais vat kolegos darbe, kadangi reikėjo, kartu dirbti, už mane dirbti ir tikrai ir galvoju aš, kad turbūt savo mamai taip išsamei apie tai, kaip viskas buvo, iki galo aš niekada ir nepapasakojau. Tai dabar sužinos, mama, paklausysi laidą. Tai gal nepažiūrės. O gal jūs bijojate užuojautas? Nes dažnai taip. Žmonės nenori užuojautas. Taip, nenori užuojautas ir to labiausiai turbūt bijojau to papildomo dėmesio. Ir to, kad, iš tikrųjų, kas yra užuojautas? Aš ir pati lygiai taip pat, ar ne, atsitinka nelaimė ir tu sakai žmogui užuojautą. Kažkokia nesąmonė, arba man paskambins ir klaus, kaip aš jaučiuosi. Taip. Velnės, aš blogai jaučiuosi. Man yra blogai, aš guliu, aš nesuprantu, šalia yra žmonės, kuriuo aš nepažįstu, bet jie yra šilti, viskas yra gerai. Ir aš nežinau, kas vyksta su mano kūnu, aš nesuprantu, kodėl tie daktarai panikuoja, aš nesuprantu, kodėl daro tas baises procedūras, nes sakau, jeigu dar kada reikės daryti funkciją, tai daugiau, nepamiršiu tikrai nieko, aš guliu ant to stalo ir ašaros bėga ir daktaras sako, jūs turit nejudėti ir sakau, aš negaliu. Ir aš tiesiog nebegaliu savęs valdyti ir nebegaliu savęs tramdyti. Aš sakykime, iki tol galbūt ten galėjau ir laikiausi, bet tai buvo vat, tas lūžis ir turbūt didžiausias momentas. Jūs iš baimės judėjote, ar tai buvo nevalingas? Jau, tai buvo, aš tiesiog savęs nebegalėjau valdyti, man ašaros bėga ir paskui ir vėmimo priepoliai prasidėjo. Tiesiog turbūt, kad ta įtampa
visa pradėjo eiti, kad galbūt aš pradėjau suvokti ir situaciją kažkaip suvokti ir aš nežinau, tai man tie žmonių skambučiai, aš jų tikrai mažiausiai tada norėjau. Ir aišku, ir dabar norėčiau mažiausiai. Bet būna žmonių, kuriems būna gaila vaikų, jūs turėjote mažus vaikus, ar jūs būt visiškai rami dėl jų, kad jūsų vyras puikiai pasirūpins? Aš tikrai buvau rami, kad jisai puikiai pasirūpins, bet tikrai žinau, kad vaikai nors ir nesuprato kas, bet aš paskui jau, kai kalbėjau su mokytoja pradinių klasių, kadangi matukas 7 buvo, tai buvo pirmokas, kad tiksliau, jinai manęs paklausė, sakykit, kas atsitiko, kad labai staiga vaikas pasikeitė. Nu, žinot, vaikams, mama buvo, kuri visą laiką viskom rūpinasi, veža į mokyklą, paima iš mokyklos, važiuojame, mes viską darome kartu ir staiga jos nėra. Jos nėra ne tik, kad procese kažkur vežimo važiavimo, bet jos nėra nei prie pusryčių, nei prie vakarienės ir jos apskritai namuose staiga mamos nėra. Visi tyliai nieks nepasakoja, kada jinai bus. Taip, ir vaikai galvoja, kad mamytė skauda nugarą, dėl to jinai turi gulėti ligoniniai, bet stresą išgyveno tai visi. Ir vyras, aš kai grįžau namo, tai pirma frazė buvo, pagaliau pamiegosiu. Sakau, ta prasme, sako, aš nemiegau nei vieną naktį. O vyras nepražilo? Nepražilo. Ačiū Dievui, bet jisai irgi nemiegojo nei vieną naktį ir tas pats stresas dėl to, kad mums visiems staiga per vieną dieną pasikeitė gyvenimas. Tai jums sunkiausiais momentais kas padėdavo? Vyras? Vyras, visada buvo vyras dėl to, kad mes niekam ir nekalbėjom apie tą situaciją. Laidos pradžioje citavau psichiatrės Elizabetos Ro žodžius, kad žmogus sužinojęs nepagydomos lygos diagnozę išgyvena 5 šio proceso etapus – neigimą, derybas, pyktį, liūdesį ir susitaikymą. Pabandykime panalizuoti jūsų patirtį ir pažiūrėti, ar jūs praėjote šios 5 etapus. Mes pirmoje dalyje jūs jau šiek tiek užsiminti, bet mes pasikartokime. Pirmas etapas – diagnozės neigimas, ar toks buvo? Nors ta diagnozė pas jūs truputėlį taip… Kelios jos gi buvo iš pradžių išsėtinė sklerozė, paskui onkologija, geriausia neuromielitas. Tai turbūt jau kada atėjo tas neuromielito diagnozė, jau man buvo viskas, bet kokio atveju dėl to, kad aš jau buvau praėjus turbūt visus. Blogesnius etapus jau taip, jums. Taip. Man labiausiai turbūt diagnozės suvokimas, tai vat būtent ir atėjo tada, kada darė tą funkciją, kaip aš sakau, kai pradėjau verkti ir nes iki tol tikrai buvo 100% neigimas ir aš vis tiek nesupratau, kad nu taip gali būti, nu tiesiog kaip tai gali tiek būti. Tai tiek išsėtinės sklerozės diagnozė, tiek onkologija jūs neigite, viduje taip, bent jau, taip? Tikrai taip ir aš jos tikrai nepriėmiau. O kaip jūs bandėt taip padaryti? Ir aš negaliu pasakyti, kad ir aš šiai dienai galbūt ją esu priėmus, dėl to, kad aš pas gydytoją nuėjau po 5 metų ir tik dėl to, kad draudimas nenori drausti. Su tokia diagnozė. Taip, ir galbūt aš toliau net nebūčiau, tai aš negalėčiau pasakyti, kad aš vis dar esu praėjusi šitą etapą, bet kadangi aš jau kalbu viešai, tai manau, kad esu smarkiai pažengusi šitoje vietoje. Jūs matyt, norite kitą etapą praeiti, taip? Taip, aš tiesiog noriu peršokti. Taip. Antras etapas yra derybos su savimi ir gydytoju. Kaip šitoje vietoje? Ar jūs bandėte derėti su savimi? Tai yra, kaip jūs suprantat va šitą etapą pagal psichiatrės žodžius? Kas tai yra derybos su savimi ir su gydytoju? Aš nežinau, ar aš teisingai suprantu tą frazę, bet man šita liga tai buvo ženklas atsisukti į save, ieškoti, ką dariau ne taip ir ką turiu pakeisti ir kokia yra mano misija. Jeigu man atsiuntė tokį išbandymą ir aš jį gavau tuo metu, matyt, man reikėjo kažkodėl sustoti, viską permastyti ir pradėti daryti kitaip. Tai aš nežinau, ar tai yra tiesioginis atsakymas į klausimą, bet man tai buvo derybos su savimi, kad aš turiu pradėti dirbti su savimi ir pradėti ieškoti galbūt ir daugiau dėmesio skirti ar ne ir vidiniam žmogui, nes ir jį reikia maitinti, nesvarbu, kad tu esi jaunas ir lygiai taip pat turi išmokti klausytis organizmo, nesvarbu, kad tu esi jaunas ir kad jauni žmonės serga ir kad nėra taip, kad aš visada viską galiu. Ne, aš turiu žinoti, ką man reikia daryti ir ko aš noriu daryti ir kaip save realizuoti, galbūt suteikiant kitam
gera, nežinau, kaip pasakyti ir kaip perteikti tą, ką noriu pasakyti, bet iš principo aš pradėjau galvoti, kad man atsiuntė tai kaip supratimą, kad aš turiu tikrai aukštesnę kažkokią misiją ir galbūt turiu padėti žmonėm ir taip ir gavosi, kad dabar mano aplinkoje ir yra net du labai artimi žmonės, labai sunkiai sergantis ir iš tikrųjų man tai beprotiškai rūpi ir aš tikrai stengiuosi, jeigu kiek įmanoma padėti, net nors kitą kartą yra ir labai sunku kalbėti, bet kad ir apie nieką kalbėti, kad žmogaus, nes ką išmokau būdama ligoninėje, tai man buvo sunkiausia kalbėti apie ligą. Taip. Tai dėl to turbūt ir nenorėjau tų skambučių. Tai lygiai taip pat dabar stengiuosi su savo tais artimais žmonėm lygiai taip pat bendrauti ir tą palaikymą padaryti, nes žinau, ko tu nenori, ir bet žinau, kad to palaikymo labai reikia ir to dėmesio labai, nors tu jo ir nenori, ir pripažįsti, kad tu nenori, bet iš tikrųjų taip nėra. Bet ar reikia kalbėti apie ligą? Kaip jums atrodo? Tai turbūt, kad nereikia. Kam ją bereikalo maitinti dar labiau? Bet tuo etapu, kai jūs ligoninėje esat, kai tai yra viskas šviežia, arba jeigu tai yra užsitęsę, sakot, nereikia kalbėti ir kad ir jeigu nėra su kuo pasikalbėti. Vėl turbūt skirtingai kalbėti tam, kad susigyventi, kad ta liga yra šalia ir kad tu išmoktum gyventi su ja, jeigu tu negali jos išvengti, kaip aš, nu, kaip jau bebūtų, visada turiu prisiminti, kad aš ją turiu. Nu, va, turiu šiek tiek daugiau negu kiti žmonės. Ir tai reikia, be abejo, ir bet galbūt labai gilintis ir kristi į... Aš tai visą laiką bijau tos depresijos, kuri dar labiau klampina žmogų. Ir kalbėjimas apie tą ligą ir dar didesnis kritimas į tą ligą, tai yra dar didesnis tas klampumas ir kritimas į tą klampumą. Tai čia kaip ta pelkė. Taip. Atsistoji ir tave traukia. Ir kuo tu daugiau muistais, jinai, jeigu tu ramiai stovėsi, tu po truputėlį galėsi išlipti iš pelkės. Bet jeigu tu muistysies ir labai smarkiai judėsi, jinai tave ir įtrauks. Bet labai svarbu, kad esant ir patekus tą pelkę, kažkas tau lazdą ištiestų, taip? Taip. Be abejo, ir kad tai ištraukti iš tos pelkės. Ir tikrai man ištiesia tą lazdą ir aš labai taip noriu pati dabar būti tas žmogus, kuris kitam galėtų ištiesti, bet neklampindamas. Taip. Ketvirtas etapas, didžiulis, atsiprašau, trečią praleidome, pyktis ant ligos savęs ir viso pasaulio. Ar buvo, ar jūs pragyvenote tą pyktį? Ar jūs pražengėte tą etapą? Dabar taip tiksliai negalėčiau pasakyti. Manau, kad pyktis tikrai buvo, tai jisai tikrai buvo. Tik tais, ar jisai buvo ant ligos, ar ant manęs, ar ant aplinkinių, kad, ar netgi galbūt ant visatos. Kodėl aš visatos, taip, visada. Kodėl čia man, tai be abejo jisai buvo. Buvo. Žinoma, tai kodėl, nu, tai ką aš tokio blogo padariau, bet paskui, vat, aš man atėjo tas atsakymas, kad čia turbūt ženklas, kad aš turiu sustoti. O jūs pati priėjot prie to atsakymą, ar jums kažkas padėjo? Iš aplinkinių, iš palatos, vat, draugų. Aš manau, kad literatūra padėjo įvairūs dvasiniai dalykai, tai tikrai dalyvavau ir ta pati bažnyčia. Nu, bet čia turbūt labai natūralu, kad bėdoje mes visą laiką prisimenam, kad turim kažką tai šalia aukščiau. Tai čia turbūt toks žmogiškas dalykas, iki to mes būnam pamiršę, bet vat, bėda ir jinai... Kartais primena mums kažkas. Taip, tai jinai primena. Tai tikrai buvo tokių įvairiausių skirtingų dalykų, kur tu bandėjai ieškoti atsakymų. Ketvirtas, didžiulis liūdesys ne tik į depresijos. Ne, gal taip depresijos tikrai nebuvo. Išvengėte šito, taip? Tai aš manau, kad aš tikrai to... Arba kažkaip greitai prabėgote per šitą, taip? Galbūt, tikrai taip. Tik tais tie, kad tu visą laiką nesi tikras. Ir turbūt, kai tu žinai tiksliai ligos priežastis, ir tai tu galbūt gali kažko išvengti, ir tai ta depresija tai pagal tai pasireiškia, kad bet kada tu vat nežinai, kaip ir kyla klausimas, yra tam tikrų procedūros, ar kažko, tu nežinai, kas tau gali iškviesti. Tai vat ta turbūt depresija ir ta baimė visą laiką yra, kad nežinai nuo ko. Taip, nes žmonės labiausiai nežinomybės bijo. Taip. Na ir penktas, susitaikymas, ligos priėmimas ir mokėjimas su ja kartu gyventi. Panašu, kad šitame etape jūs dabar ir esate. Taip, kad gyventi su ja išmokau, tai tikrai išmokau, dėl to, tai jūs kad... ją panašu ignoruojate, jeigu jūs 5 metus nėjote pas gydytoją, tai jūs visiškai ją ignoruojate. Taip, bet jeigu aš jaučiu, kad pas mane yra likusios pasekmės, yra nejautrus pirštų galiukai ir kojų blauzdos šiek tiek mažiau jautras. Tai ir žinai,
jums primena kasdien apie save, reiškia. Jo, jinai man tikrai taip. Primena, bet būna, kad jinai intensyviai primena. Pavyzdžiui, jeigu aš susinervuoju ar kažkoks stresas, man tikrai labai gali tiek ranką atjungti, tiek nuo fizinio krūvio koją pradėti ir vėl man sunku darytis judėti. Tai aš klausau jos ir jeigu man duoda ženklą, kad man jau čia staiga pasidaro sunku kažką daryti, tai tiesiog leidžiu savo pasilsėti ir žinau, kad aš turiu sustoti. Nesvarbu, ar tai be būtų ekskursija, kad ir kelioniai. Būnant, jeigu aš pajaučiu, kad man yra kažkas blogai, tai aš tikrai tą dieną praleisiu visiškai ilsėdamasi ir nieko nedarydama ir klausydamasi savo kūno. Ar jūsų vyras ir vaikai išgirdė yra tokią sąvoką na, va, dabartinių periodų, kad, žinote, aš negaliu, aš sergu, man tokia liga, aš ten kažko tai nedarysiu, nes aš sergu. Ne, kad tokia liga, tai nu, aš niekada apie tai nešneku, bet... Papiknaudžiauja kartais kai kurie žmonės. Taip, ne, to nėra, tik tai tie, kad kai jau ateina va, tas keistas jausmas, tai aš visada, tai iškart pasakau, kad žinok, nu man šiandien va, tas kažkoks keistumas. Ir jis vis laiką manęs klausia, tau skauda, nu kaip ir neskauda, toks jausmas. Yra tiesiog jausmas, ir, bet jisai tai irgi labai tikrai jautriai reaguoja ir nori, kad aš tikrai pasilsėčiau. Bet piknaudžiavimo to nėra, tai mes patys esam savo gyvenimo kalviai ir niekas manęs neįpareigoja per prievartą kažko tai daryti. Tai nei čia piknaudžiauti reikia, nei čia ką, tai aš tiesiog galiu nedaryti, jeigu aš nenoriu kažko daryti. Bet jūsgi gyvenate labai ir gyvenate dabar labai aktyviai. Taip, aš tikrai gyvenu. Visiškai savęs ligonių nelaikot. Nu, aš ir nesu ligonis. Tai va, neįgimo stadija, ar ne? Ne, tai aš manau, kad susigyvenimo stadija. Taip, paprasčiausiai, jeigu jaučiu, kad man reikia sustoti, aš sustoju. Tai ir tas aktyvumas taiga yra sustojęs. Vienas dalykas, antras dalykas, visos veiklos, ką aš darau, man teikia malonumą ir dvasinę naudą. Ir yra tam tikrų dalykų, kuriuos darau tikrai ne... finansinė nauda man yra paskiausias dalykas. Pirmiausia, man turi būti malonu ir aš turiu save realizuoti ir jaustis gerai. Ir galbūt dėl to aš ir nejaučiu to aktyvumą. Dėl to, kad aš darau tai, kas man patinka. Kaip jūs manote, ar jūs būtumėte buvusi kitokia, jeigu ne šita liga? Manau, kad taip. Ir aš buvau kitokia. Ir prieš tai ir buvusiose darbovietėse ir tikrai žmonės ypatingai prieš tai buvusioje darbovietėje, kurioje dirbau, tikrai pasakytų, kad buvau labai griežta, labai, nežinau net kaip pasakyti, bet tas vadovas, kuris, ar ne, įkumšti gerai visus suėmęs laiko ir pykčio parodymas, jeigu yra kažkas blogai, o aš dabar labai laikausi to positive thinking ir apskritai, aš nežinau, gal ir mėsos nevalgymo šitą agresiją visą atėmė, bet iš principo mane tikrai pakeitė. Aš tikrai labai džiaugiuosi viskuo. Gerai. Prieš tai yra daug ko nesidžiaugti. Šitai vietoj sustokime. Šiuo metu nėra vieningos nuomonės, ar neuromielitas yra atskira liga ar išsėtinės sklerozės variantas. Tačiau nurodoma, jog šių ligų patogenezė skiriasi. Todėl ypatingai svarbu laiku diagnozuoti ir pradėti gydymą, siekiant pagreitinti paūmėjimo gyjimą, parinkti ilgalaikį gydymą, tikintis pristabdyti paūmėjimo pasikartojimą. Neuromielitas sunki neurologinė liga, kuri negydoma sukelia paciento negalę, o kartais net letalinę išeitį. Čia tai prašo medicina. Primenu, kad mūsų studijoje svečiavusi įmonės Grantus Project bendrasavininkė ir interaktyvios laisvalaikio erdvės Active Space savininkė Diana Zasimauskienė. Ačiū Jums, Diana, už tikrai už atvirumą, už atvirą pokalbį. Tikiuosi, tikrai bus kažkam tai naujiena, bet, sakykime, tai tik tai nuteiks geroms mintims, geroms emocijoms, iš jūsų tikrai daug ką galima pasimokyti. O jums, mėly radio klausytojai, primenu, kad visų laidų garsų ir vaizdo įrašus galima rasti žinių radio interneto svetainėje www.ziniuradijas.lt. Atsisveikinu ir tegul visos šios lygos aplinkė jūs ir jūsų artimuosius. Likite sveiki. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia reikalingas kaip saulė solidė, vitaminas D ananasų skonio kramtomosiose tabletėse.